praeitoje, kaip filmuojamos reklamos serijoje. Pala, čia tu? A, jo. Labai gerai, labai. Kompo! Ką tik baigėm pirmą reklamą filmuot, dabar filmuosim antrą. Dar kartą pristatau jums mūsų Pildyk kavinę. Viskas, ką turėsiu dabar daryti, tai bus sėdėti ir maigi telefoną vienoje vietoje. Tarp, čia yra brilliant. Grūstis. Čia man. Ačiū labai. Megztukas buvo uždėtas. Čia padėti. Čia padėti. Čia padėti. Čia padėti. Kadangi čia va filmuoja kamerą, tai Artūras per vieną skriną įsijungia savo YouTube'ės kanalą, per kitą Instagramą, jeigu netyčias. Svarbiausia visur savo promoutą. Isteregas. Jeigu kas matys, netyčia. Subscribing dar. Artūrai, ok. O kada yra vidurnakti? Artūras nežino, kada vidurnakti. Vidurinakti. 10, 11, 12. Žino, dėl to, kad pasakėm. Ir tylos, garsas, kamera. Šitą, kas žino Wi-Fi'aus pasvardą? Jo, to nusifotkino. A didžioji 423, B didžioji, A mažoji 6. L didžioji, B didžioji, C didžioji, K didžioji. Bam! Aukščiau. Tyliai! Ir dirbam. Aš atsimenu, L didžioji 53, C didžioji 40, lūšinis kliausio. Bam! Stop! Grįžtam! Stop! Kolektyvas jau iš karto žiūrim, čia jau ilgai. Aš atsirinu, L didžioji 53, C didžioji 0, lauštinis kliausias 4. BAM! Aš nežinau, ar aš iš... Netilpa ar tilpa? Netilpa. BAM! Nu! Gali greičiau pas. Lauštinis kliausias 4. BAM! Kava kažkur ore jau ten, kaip jau skatuoja tenai. Aš atsirinu. L didžioji 53, C didžioji 084, BAM! DAD! Aš atsimenu, L didžioji 53, storiai iš mano. O va, matot, sako, aš atsimenu, iš tikrųjų nieko jis neatsimenu. Sergu biškelį, bet montoju. Tylos! Tyliai! Tylos! Dirbam. Aš atsimenu, L didžioji 53, C didžioji 0, lauštinis kliausias 4, BAM! Ačiū nors už tai. Užvesk plojimą, kad jau viskas, nes praleidau paskutinį. Užvesk. Pagaliau, pagaliau, pasimė. Aš nežinau, kad čia paskutinį. Ačiū. Andriu, nepalik manęs. Nepalik manęs. Nes aš esu vidury niekur. Ir jeigu jis išvažiuos be manęs, aš būsiu pievoj, bet tokia va. Čia važiuojam, ribeta? Ne. O jum tai nieko. Aš laukiau, kol jum tai po kažkokias reakcijos bus nieko. Aš idealiai. Nes mes idealus. O tu nemoki nepasakė. Nes tas nesimato. Man šiandien iš tikrųjų buvo sunkiausia. Nesimato. Man šitai sunkiausia buvo. O tai tu dar man tenai prieš tai buvo kiek? Mes su Artūru, kad tik Artūras pasakė, kad mes esam geriausi antro plano aktoriai. Čia faktas. Ir dar susiderinė. Kritika taip neatrodys gyvenime. Mes iš visai susiderinė. Kritika taip neatrodys gyvenime. Gerai, tai... Ten telefonu. Viskas. Šiame epizode tiek. Ačiū, kad žiūrėjote. Mylėkite save ir kitus. Viso gero.